Sveiki, jūsų dėmesį Marijampolės televizijos žinios. Pradžioje apie naujienas trumpai. Sūduvos medžiotojų sąjungos 20-mečiui šaudymo varžybos. Vasaros stovyklos mokyklose nestokoja populiarumo. Folkloro ansamblių Žibinyčia sezono baigiamajame koncerte dvi programos. Tęsiasi renginiai skirti Sūduvos medžiotojų sąjungos 20-mečiui. Savaitgalį surengto šaudymo varžybos, kuriuose varžėsi per 60 medžiotojų. Šiose varžybose ne rezultatai svarbiausia. Smagu susiburti ne tik su medžioklės draugais, bet ir šeimomis pasibūti, pabendrauti. Juk šiems žmonėms medžioklė yra tapusi gyvenimo būdu. Sūduvos medžiotojų sąjunga šiemet mininti įkūrimo 20-metį regiono medžiotojus ir svečius pakvietė į tradicinę šaudymo varžybas. Pasitikrinti akies taiklumą, reakciją ir pabendrauti bendraminčių būryje panoro per 60 šaulių ne tik iš Lietuvos, bet ir Lenkijos. Padraugauti su šaunamuoju ginklu, tada medžiotojai geriau jaučiasi medžioklėje, išmoksta naudotis, geriau naudotis ginklu ir drausmingesnė tampa, nu, žodžiu, tikrai į naudą ir aišku, taiklumui atsiliepia. Tai tie, kurie dalyvauja varžybose ir mažiau sužeistų žvėrių paleidžia. Medžiotojai varžysi 4 rungtyse. Šaudo šiuo metu bėgantis zuikis, tai yra šaudoma, tas zuikis tai yra besiritanti lėkštelė, ir toliau yra užpylimų, yra bėgantis šernas, su graištiniu šautuvu yra šaudoma ir toliau yra lygiavamdžio kulkomis šaudoma į taikinį ir yra, kaip vadinamo, kompakt sportingo aikštelė, kur šaudo iš 6 mašinėlių skirtingomis kryptimis lėkiančias lėkštelė. Komandinėje įskaitoje pirmąją vietą iškovojo Tauro klubo medžiotojai, antras liko Dovinės klubas, trečioje vietoje klubo Šunskai medžiotojai. Asmeninėje įskaitoje moterų grupėje pirmąją vietą laimėjo Živilė Azaravičinė, tarp vyrų stipriausias buvo Kęstutis Tamošiūnas. Medžiotojai teigė, kad šiuose varžybose ne rezultatai svarbiausia. Smagu susiburti ne tik su medžiokliais draugais, bet ir šeimomis, pasibūti, pabendrauti. Juk šiems žmonėms medžioklė yra tapusi gyvenimo būdu. Kadangi žvėrį šaut tenka labai retai, tai kartu čia yra tokis bandymas ir treniruotis. Daugumoj tai yra tėvų pomėgis, tai vaikai medžioja, tai sūnus ir dažnai dukros pasižiūri į tėvus ir mato, kad gal kaip teigiama veikla ir įsitraukia. Man pats šaudymas tai šiaip sau, bet pati medžioklė tai yra gamtos pažinimas, žvėris atskirt, situaciją žinot, kuriuo metu laiku kas kur vyksta. Kokie žvėrys, aš pats medžioju beveik 50 metų. Jauni vyrai šaudo gana taikliai ir labai rezultatai gerėja, kadangi jau daug metų mes čia dalyvavom, tai rezultatai labai gerėja. Iš pradžių atrodydavo neįmanoma pataikyti, o dabar žiūrėjau ir jau retai, kuris prašauna. Anksčiau bandydavau, bet dabar sakau, jau problemų su regėjimu ir su reakcija kartu su metais jau 70 metų. Su nuomonė, tai mes medžiotojai, kaip sakyti, darom tam tikrą pusiausvyrą gamtoje. Jūs įsivaizduokit, dabar mes, nu gerai, tie šernai iš kito, jeigu nešaudytum šernų, kas čia pasidarytų, kokios problemus, arba tų pačių lapių nenaikintume. Va. Tai dar išeinat į medžioklę? Išeinu ir dar gana iš karabino, tai gana taikliai nusimokinius, kada su optika, tai gana taikliai dar šaudau.
Marijampolės savivaldybės administracija skelbia konkursą karjeros valstybės tarnautojo Gudelių seniūnijos seniūno pareigoms užimti. Šiam valstybės tarnautojui keliami reikalavimai – aukštasis universitetinis išsilavinimas, patirtis viešojo administravimo srityje, gebėjimas analizuoti, valdyti, sisteminti informaciją ir priimti sprendimus, turėti vairuotojo pažymėjimą. Seniūnui nustatoma 5 metų kadencija, kadencijų skaičius neribojamas. Dokumentai priimami elektroniniu būdu per valstybės tarnybos valdymo informacinę sistemą. Nors pradinukams mokslo metai ir pasibaigė, tačiau moksleiviai su mokyklomis dar neatsisveikina. Švietimo įstaigos siekdamos gerinti vaikų užimtumą vasarą rengia dienines stovyklas, o jose veiklų įvairovė – nuo sporto ir ekskursijų iki eksperimentų. Pasibaigus mokslo metams, pradinukai dar neskuba palikti mokyklų, daugelį jų organizuojamos dieninės stovyklos. Ryto pagrindinėje mokykloje stovykla Saulutė rengiama jau beveik 20 metų. Yra organizuojama kasmet ir yra labai populiari, nes kiekvienais metais besibaigiant stovyklai visą laiką tėveliai ir vaikai klausia, ar kitais metais vyks pas mus mokykloje stovykla Saulutė. Stovyklos pagrindinis tikslas – skatinti turiningą vaikų vasaros poilsį, sudarant sąlygas mokiniams saviraiškai, sveikai gyvensenai ir įvairiapusiam ugdymui. Taip pat skatinti vaikų tarpusavio santykius, pasitikėjimą vienas kitu ir kuo daugiau draugiškai bendrauti. Stovyklos veiklos labai įvairios. Štai šiandien ryto pradinukai dalyvavo edukacijoje Pegaso knygyne ir turėjo galimybę ne tik stebėti, bet ir patys daryti eksperimentus. Mes turime mokykloje padarytą klasę, kad ir buvo karštas oras, tačiau mes gaiviai vėjuko pučiami šventėme stovyklos atidarymą. Vaikai vyko tą pačią dieną į multicentrą, kur domėjosi įvairia veikla, piešiai dailės piešinius. Kitomis dienomis vaikai vyko į edukacijas, į kultūros centrą, kur darė rankdarbius įvairiausius, parvykę į mokyklą surengė parodą. Taip pat lankėmės akcinėje bendrovėje Dovista. Stovykloje šiais metais turime labai daug berniukų, todėl planuojame stovyklą užbaigti futbolo manieže didžiajam, kur įvyks draugiškos futbolo varžybos. Dieninė stovykla populiari ir Rimanto Stankevičiaus pagrindinėje mokykloje. Buvo suformuotos 4 grupės po 20 vaikų, jiems pasiūlyta įvairių sportinių ir kultūrinių veiklų. Vaikai lankėsi Šunskų fazanyne, ėjo į kiną ar kraštotyros muziejų, važiavo į Jono Basanavičiaus gimtinę ir Paežerių dvarą. Jiems buvo organizuojama daugybė sportinių varžybų. Tikslas mūsų užimti vaikus. Iš tiesų, kad jie, sakykime, kiti tai neturi ir tėvai kur palikti vaikų, tai jiems čia toks irgi kaip pagalba iš mūsų pusės. Na ir vaikams smagu pabūti kartu dar ir pažaisti, pamatyti kažką. Tai. Ir tokia veikla prasmingesnė, nesakykime, vienas taip, namuose. Taip, vienas namuose, taip, televizorių žiūrės arba žais telefonu ir taip toliau, čia tikrai daug ką pamatų jie. Ar smagu stovykloje? Jo. O kas yra įdomu ir smagu? Ten galima eiti į lauką, žaisti visko ir dar einam į kinus. Ir, jo, ir dar važiuosim šiandien į kelionę. Ar įdomiau namuose ar stovykloje būti? Stovykloje. Kodėl? Nes čia galim visko žaisti. Savivaldybės administracijos švietimo, kultūros ir sporto skyriaus duomenimis birželio mėnesį dienines stovyklas organizuoja 14 ugdymo įstaigų. Įvairiose veiklose bus užimta beveik 500 mokinių. Folkloro ansamblis Žibinyčia besibaigiančio sezono proga surengė koncertą, o metai bėga. Žiūrovams buvo pristatytos 2 šį sezoną paruoštos programos. Viena jų skirta tautosakos rinkėjui Vincui Šlekiui, kita – tremčiai atminti. Yeah.
Marijampolės kultūros centro folkloro ansamblį Žibinyčia koncertu O metai bėga vainikavo besibaigiantį sezoną. O jis buvo labai intensyvus ir kūrybingas. Dalyvauta dainų šventėje, daugybėje koncertų ir renginių, paruoštos dvi sudėtingos programos. Viena dainų šventėje, kurios devizas buvo didžių žmonių žemė, tai apie Vincą Šlekį, apie mūsų krašto šviesuolį, kurį galbūt ne visi žino, bet jisai mums tikrai nusipelnęs, ypač kai folkloro kolektyvam surinkęs daug dainų, mes jo dainas įdainuom. Antroji programa buvo ruošta pernai metais, labai norėjom mes ją padaryti. Lapkričio 30 dienai Adolfo Ramanausko nužudymų metinėm, bet mes ją vis tiek parodėme sausio mėnesį. Programa buvo skirta tiek partizanam, tiek tremtiniam, tiek visiems žmonėm perėjusim tie pragarą. Ir šioje programoje dar taipogi mes norime parodyti dar kitas mūsų veiklos rytis. Tai yra choreografinis folkloras, instrumentinė muzika ir dainos, kurias nesenai dainavo mūsų tėvai ir seneliai, kad žmonės neužmirštų jas. Kolektyvas dažniausiai atlieka Sūduvos krašto dainas. Daug jų, apie 300, yra užrašęs kraštietis tautosakos rinkėjas Vincas Šlekys. Yra labai didelė gausybė, mes jų visų galbūt ir neišdainuosim per savo gyvenimo laiką. Sunku, kai įkandamos mums yra žemaitiškos dainos, nes tai yra labai specifinės. Nu ir keletą dzūkiškų. Aišku, šokame šokius visos Lietuvos. Nes Suvalkėje nepasižymėjo labai didelę šokių įvairovę. Ir instrumentinę muziką mes praktiškai ruojame skirtinai savo krašto, kurios turime nemažai ir patys užsirašę iš liaudies muziką. Kolektyve dainuoja, šoka ir groja 30 liaudiškos muzikos mylėtojų. Žibinyčia kitais metais šves 15 metų sukaktį. Tai po vasaros atostogų atokvėpio ir vėl lauks intensyvios repeticijos bei naujos programos ruošimas. Ansamblio vadovas įsitikinęs, kad folkloro sąjūdis Lietuvoje gyvas ir gyvuos dar ilgai. Ir labai tikimės, kad jisai neužges. Nes vis dėlto tai yra mūsų tautos kultūros šaknis. Štai tiek informacijos antradienio žiniose. Po jų kviečiu žiūrėti sporto naujienas ir informaciją apie orus. Iki pasimatymo. Šiandien Nione Šveicarijoje įvyko 2019-20 metų čempionų lygos atrankos pirmo etapo burtų traukimo ceremonija, kur paaiškėjo Sūduvos varžovas pirmajame etape. Lietuvos futbolo čempionai Marijampolės Sūduvos futbolininkai ceremoniją stebėjo Marijampolėje visi kartu. Ištraukus UEFA čempionų lygos pirmojo atrankos etapo burtus, paaiškėjo, kad Marijampolės Sūduva kelionę atrankoje pradės akistata su Belgrado Crvena Zvezda ekipa. Komanda neslėpė serbų, jie tikrai nenorėjo. Na, jie nevolė sudbį takoje, što... Čia turbūt mūsų toks likimas, kad vėl teks susitikti su Serbijos komanda. Crvena Zvezda labai gera ir labai stipri komanda. Jau pernai su jais kovojome. Ir dabar mūsų užduotis pasiruošti taip, kad būtume lygiaverčiai varžovai ir tolyn užtikrintai eitume mes, o ne jie. Sazdati takui harušą konkurenciją ir nepazvolėti imyti dalšą apatį sami. Praėjusį sezoną Sūduva pasiekė antrąjį čempionų lygos atrankos etapą ir jame nusileido Crvena Zvezda ekipai 0-5. Šiemet komanda tikisi kitokių rezultatų. Jau buvo aišku, kad gausim stiprų varžovą. Burtai mūsų nenulepino, aišku, nepalepino. Kita vertus, praeitais metais jie mus išmetė. Tai bus puikiai proga šiemet atsirevanšuoti. Aišku. Noris visada silpnesnio varžovo, bet yra kaip yra. Pirmosios Marijampolės Sūduvos ir Belgrado Crvena Zvezda rungtynės vyks Marijampolėje Liepos 9 arba 10 dieną.
Конечно, первая игра дома, может быть, эмоции. Žinoma, pirmos rungtynės namuose, tai ir emocijos, ir mūsų noras nugalėti tokią rimtą ir stiprią komandą, eiti pirmin. Tai daug ką pasakom ir mes tikrai pasistengsim nudžiuginti savo sirgalius, įsirašyti į istoriją. Bet kai pasiseks, laikas parodys. Как получится, время покажет. Baltijos šalių komandinėme čempionate puikiai sekėsi Lietuvai atstovavusiems Marijampolės sporto centro Sūduva lengvaatlečiams. Pirmąją vietą kūjo metimo rungtyje pasiekęs puikų rezultatą iškovojo Arvydo Šedžiaus auklėtinis Tomas Vasiliauskas. O Giedrius Valinčius, treniruojamas Vlado Komisaraičio, pasigerinęs asmeninį rekordą ir įvykdęs Europos jaunimo čempionato normatyvą, 3 km kliūtinio bėgimo rungtyje iškovojo antrąją vietą. Marijampolės neįgaliųjų sporto klubo Šešupėlė sportininkai Valdas Griškelis, broliai Irmantas ir Gediminas Kvietkauskai bei Egidijus Žilinskas dalyvavo tradicinėme integracinėme bėgime Suvalkuose. Čia puikiai pasirodė marijampoliečiai Valdas Griškelis ir Irmantas Kvietkauskas, kurie vežimėlių klasėje trasą įveikė greičiausiai ir buvo apdovanoti medaliais. Marijampolės profesinio rengimo centras kviečia mokytis ir pasirinkti darbo rinkoje paklausias specialybės. Padavėjo ir barmeno, virėjo, apdailininko, staliaus, floristo, kirpėjo, pardavėjo, sekretoriaus, siuvėjo, socialinio darbuotojo padėjėjo. Centras taip pat siūlo įgyti ir daug kitų gerai apmokamų specialybių – automobilių mechaniko, kelių statybos, melioracijos darbuotojo, kompiuterinio projektavimo operatoriaus, vairuotojo, technikos priežiūros verslo darbuotojo. Priėmimas vyksta LAMA BPO informacinėje sistemoje arba Marijampolės profesinio rengimo centre bei centro skyriuose Vilkaviškyje ir Šakiuose. Daugiau informacijos nurodytų telefonu. Džiaukitės kiekvieną dieną, nes gyvenime daug kas pasikeičia, tačiau brangiausias turtas, artimieji, laiko patikrinti draugai, išlieka šalia. Padėkos žodžiai – puiki dovana gimtadienio ar kitos sukakties proga, o kad gražiausios šventės akimirkos ilgam išliktų atmintyje, spalvinga palinkėjimų puokštę kartu su muzikiniu sveikinimu kviečiame padovanoti per Marijampolės televiziją. Net ir nuotykių ieškotojų kasdienybė gali būti nuobodi. Su Seagate niekada nenuobodžiausi. Užsisakyk Seagate paslaugų ir gauk dovanų žurnalo žmonės 24 mėnesių prenumeratą. Seagate – visada kažkas naujo. Užfiksavote įspūdingas atostogų akimirkas, bet negalite jų peržiūrėti? Turite senų vaizdo įrašų, kuriuose įamžinta jums brangi šventė? Marijampolės televizija siūlo jums puikią galimybę vėl atgaivinti galbūt jau pamirštus ar ką tik patirtus malonius įspūdžius. Tik pas mus vaizdajuostės perrašymas į kompaktinę plokštelę už priimtiniausią kainą. Trumpiausios nakties šventę Joninės marijampoliečiai kviečiami sutikti Marių parko saloje. Čia birželio 23 dieną nuo 20 valandos koncertuos Marijampolės savivaldybės meno kolektyvai, taip pat kapela Ratilai ir grupė Tabasko. Šventės metu veiks ir Joninių jomarkas.
Informacija apie orus Marijampolėje. Ši naktis bus giedra, be kritulių. Pūs besikeičiančios krypties vėjas 2-7 metrų per sekundę. Nakties temperatūra 14 laipsnių šilumos. Ryto diena bus mažai debesuota, kritulių nenumatoma. Pūs pietryčių vėjas, jo greitis 50 metrų per sekundę. Dieną oras įkais iki 28 laipsnių.